Ši kūčių dienos pozityvaus dienoraščio istorija iš ypatingos vietos – Marijampolės bazilikos. Ir šiandien pozityvumu dalyjasi šio šventovės vargonininkė, chorų vadovė ir parapijos siela Alma Sakalauskinė. Moteris jau daugybę metų aplink save būrė senjorus, jaunimą, vaikus bei visus žmonės, kurie giesme nori prisidėti prie parapijos gyvenimo. Almos talentas ne tik valdyti įspūdingą instrumentą – vargonus, bet ir burti žmonės, kurie bažnyčios slenkstį dažnai peržengia tik dėl jos kaip vadovės. Paklausus moters, iš kur ta jėga burti žmonės, Alma net sutrinka ir sako, kad tai yra šventos pareigos dalis – mylėti žmonės, kurie ateina į Dievo namus. Labai sudėtingas klausimas, nes atrodo, aš net neburiu, tiesiog paprasčiausia turbūt man labai patiko Justino Marcinkevičiaus tokia citata viena, kad jis ten kalbėjo apie vartotojišką žmogų ir pasakė, kad visa, kas yra esmė mūsų gyvenime, tai yra sąmoningai suvokta ir atlikta pareiga. Tai man turbūt, jeigu aš čia buvau, aš tiesiog turėjau tai daryti. Pirmiausia, man turbūt Dievas davęs labai tokia, nu kaip pasakyti, gerą širdį. Aš tiesiog myliu tuos žmonės, natūraliai. Ir tada tie žmonės kažkaip matomai jaučia tą ir jie būrėsi aplink mane. Labai tokių savo laurų didelių net neprisimčiau. Aš manau, kad čia yra bažnyčia, čia turi būti kolektyva ir kadangi aš sėdžiu prieš tų vargonų, tai natūraliai tie žmonės būrėsi, o kadangi jie dar pamatė čia manyje ir šilumą ir meilę jiems, tai jie čia ir esą. Yra tokių žmonių, su kuriais jau mes kartu po truputį ir sensta, mano seniorų choras, kurie dar prieš 15 metų dar jie buvo pakankamai jauni žmonės, nu, brandų žmonės, dabar jau žiūriu, vienas kitas sunkiai užlipa laiptais ant vargonų, bet tarp mūsų toks ryšys yra tarp visų tų žmonių, kurie čia yra sunkiai nusakomas. Nežinau, kodėl taip yra. Taip yra. Šiandien po bazilikos stogų vėlų vakarą susirinks marijampoliečiai bernelių mišes, kurios prasideda įspūdingai Almos vadovaujamo choro atliekama giesme Tyli naktis. O baigėsi, kaip ir kasmet, plojimais, kai visi atsigrėžia į vargonus dėkoja už giesmes, kurios suspaudžia širdį ir metai iš metų kuria tradiciją. Alma sako, kad bernelių mišios yra tradicija, kurie apjungia įvairias kartas ir iš šias mišes susirenka choristai, kurie visus metus būna pabirę po visą pasaulį. Tradiciškai bernelių mišios jau daug metų, net bijau suklysti, tu gal 10 metų, kaip jaunimo choras kviečia į tais mišes, tiksliau jungtinis mūsų bazilikos giedotojų choras tose mišiose skambės tradiciniais giesmės, nes aš įsitikinus, kad tradiciją reikia laikyti labai tvirtai. Manau, kad joks tėvas nesako per kūčių vakarienę, kad ai vaikai, gal šiemet ne plotkelę lauškim, bet labai kažkokios ypatingos bulkos riekia, ar ne? Tai taip ir čia. Žmogus atėjęs į bernelių mišes turi žinot, kad ten jis išgirs kažką tai tokio, ką girdėjo pernai metus, kas žymės tą laikotarpį taip ryškiai. Norėčiau, kad žmonės išeidami iš to šventės, ta giesmė jiems dar ilgai skambėtų. Ir tos šventą naktyje, ir to pachelbelio kanono ND, kuris skamba prieš mišes, tegu tas ilgesys trunka visus metus iki kitų švenčių, kad žmogus lauktų to. Aš suprantu, kad to reikia iš tiesų. Ir tai negali keistis. Tegu repertuarai keičiasi metų eigoje, bet pamatiniai dalykai ir pamatiniais giesmės jos turi žymėti laikotarpius. Ir artėjančių švenčių proga, Alma visus marijampoliečius ir miesto svečius kviečia atvykti į baziliką ir pasidžiaugti vargonų garsais, kurie savo muziką gydo sielas. Labai norėčiau, kad mano miesto žmonės ir mano miesto svečiai pasidžiaugtų, ką jie turi. Ne tiek, kad manim pasidžiaugtų, bet šiuo instrumentu ir niekada nenustotų domėtis ir pažinti meną. Negaliu pasakyti nieko naujo, viskas taip banaliai rodo skamba, bet tai yra alternatyva jums visiems pavargusiems po tokių įtemptų jūsų darbo dienų. Kartais iš tiesų groja kokį nors iškilmingą kūrinį ir matai, kaip vis tie žmonės sustoja, niekaip negali palikti baziliką.
va dėl tokių momentų kartais pagalvoju, kaip yra nuostabu, kad aš galėjau tai duoti jiem. Kartais būna tokių momentų, kai groju šliūbą, turiu tokį kūrinį, mano mėgiamą Albinonį Adagio, ir kartais per priesaką aš jį groju, o jaunasis verkt pradeda. Aš gal jam padėjau suvokti to viso procesų, kame jis dabar visą didybę, ar ne, kad jį taip paveikė, gi muzika tai yra emocijos. Ir jos turi pakylėti žmogų.